Dolce Vita Albanijoje. Va promenada, tokia mes įeinam į patį viešbutį, ne promenada, bet čia va tas takelis iki viešbučio. Kitoj pusėje yra plentas, bet jisai yra už sienos pastatytos, taip kad triukšmo nesigirdi, nereikia bijoti. Šalia parkingas, toks visai pakankamas. Nedidelė registratūra, visiškai nedidelė. Viskas atrodo švaru, jauku. Pagrindinis restoranas kairėje. Ir užuodžiu, jau pietus vyksta. Vištiena, dviejų rūšių mėsa, matau. Graikiškos salotos, žolių, kelių rūšių salotos. Aha, ir maisto viskas, bet šiaip atrodo skaniai, neragauju, bet atrodo, kad pakankamai gali kiti ir nusiskusti maistu, supratau. Ir vaizdas išėjus iš pagrindinio restorano. Labai žalia graži teritorija, tie pušynai, wow. Viešbutis girdžiu triukšmingas. Ir va ateinant link jūros, išeinam prie pagrindinio baseino. Per pušis, per palmes. Tai plastikiniai be paminkštinimų. Švarus. Baseinas gana didelis. Žydigėlės. Oi, gražu, labai gražu. Yra vaikučių zona. Baras ir netgi scena, kas yra labai reta čia. Du baseino barai ir tas, kuris yra arčiau jūros, bet Albanijai tai yra įprasta, yra mokamas. Taip kad reikia paeiti šiek tiek arčiau registratūros, ten yra nemokamas. Ir išeinam vėlgi promenadą. Promenada tęsiasi ir į vieną, į kitą pusę labai toli. Paplūdimys labai platus. Šalia daug barų, viešbučių barai, bet kadangi jie yra mokami, tai koks jis skirtumas viešbučių ar ne viešbučių. Fainai labai. Fainas, tikrai fainas, taip kaip atrodo nuotraukose, toks taip pat fainas ir yra. Šiaip salai nušluostyti, vadinasi, personalas dirba. Fainai, kad labai daug pušyno, tai bus daug pavėsio. O va šitas baras arčiau, kur yra nemokamas.